Vantos lapas jau krašteliu Vantos naujame sezone. Čia ir toliau gilinsimės į Lietuvos vertybę lietuvišką pirtį. Profesionalūs pirtininkai dalinsis naujomis pirties procedūrų paslaptimis. Testuosime šiuolaikines bei autentiškas pirtis ir statysime milžiniškas pirties krosnis, nes mes žinome, kaip jūs sušildyti. Štai tokiu garvežių ritmu Vantos lapas įvažiuoja į ketvirtą sezoną. Daugiau garo, daugiau emocijų, daugiau pirčių, didesnį pirtininkų bendruomenę ir viskas, kas yra geriausia, kas šilčiausia ir kas veikiausia pasaulyje. Vantos lape, vienintelė laidoje pasaulyje apie pirtį. Šį sezoną, ketvirtąjį. O kaip smagu sugrįžti po vasaros atostogų ir iškart pakliūti šventin. Teatralizuotos rudens darbų pabaigtuvių ar pradėtuvių linksmybės, kūrybinės veiklos, sveikatinimo renginiai, netradicinės kelionės turistinių traukinukų ir žirgais, naktinė miesto panorama iš aukščiausios dvibokštės bažnyčios Lietuvoje, naktinį dangų nušviesiantis ugnies ir pirotechnikos šou. Visa tai prieš paskutinį rugsėjo šeštadienį vyko būtent Anykščiuose. Obolinės šventėje. O! Į kurią aš ir lietuviškos pirties bičiulių draugija atvažiavo net su 12 pirčių. Kadangi Anykščiuose esam žinomi ir mylimi, tad norinčių pasipirtinti tikrai netrūko. Kad amžius ir pirtis tai yra neatsiejami dalykai, noriu pakalbinti, ką tik išėjote iš pirties. Taip. Kuo ponia vardu? Ona. Ona, labai smagu. Ona, buvot pirty ir kaip? Labai malonu, labai gera, kaip iširena. Bet mano va stimuliatorius, tai aš labai karščio nenoriu. Bet stimuliatorius pasakė, kad viskas bus gerai. Nu, gerai buvo. Dabar, aišku, moterų negalima savo klausti, kiek metų, bet vis dėlto jūs jau... 92. 92 metai? Taip. Ir jūs visą savo gyvenimą ėjote į pirtį? Nu, ne visą. Ne. Tokiais tarpais? Tarpais, pa kaimynas, pa kurianą mes pageidaujam, kad būtų silpna. Silpna. Aha, šiluma. Bet jums dabar tiko, kas čia buvo šitoj pirty, viskas tiko jums? Labai patiko, labai aš pirmą kartą gyvenime ir daugiau turbūt neprisėsti. Tai mes jums linkim, pirtininkai visi, linkim nuo savęs, kad 100 metų tai yra ne riba. Ojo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 j
labai ilgai ir būsi, svarbiausiai sveika. Taip. Labai ačiū. Tai ką, jums sveikatos tada. Tiek. Einam. Duok labas. Koks tavo vardas? Odė. Kaip? Odė. Odė. Tu buvai pirty? Ateik arčiau manęs, kad aš tavo. Ir kaip tau patiko pirty? Taip. Nebuvo karšta? Ne. O tu mėgsi eiti pirty? Taip. Ir rytoj eisi pirty? Taip. Tai tu šaunuolė. O šiandieną, kur čia buvai pirty, ką ten darėt? Su žolelėm. Patiko? Kvepėjo žolelės? Nebuvo karšta? Karšta. Karšta? Bet smagiai karšta. O paskui šaltų vandenį pylė ant tavęs? Ne. Pagailėjo, ne? Bet eisi dar į pirtį? Atrodo. Atrodo, kad eisim. Teisingai, nes žiema artėja ir į pirtį, kad būtų vis laikas sveikas, reikia dažniau eit. Ar taip? Taip. Papasakokit, kur čia jūs dabar buvot? Kelionai. Turėjom programą labai, labai įdomią, labai tokia, nežinau, sakyčiau, tikrai traukianti ir patikit. Pirmą kartą tokia programa? Taip. Labai patiko, labai gerai sugalvojo ir labai gerų minčių tokių. O likto jūs į pirtį vaikščiojot? Taip, turim namie dūminę pirtį, lietuvišką, tokią seną, ten šimtą metę tokią, natūraliausia, kokia gali būti. Tai, kad nustebint kažkuo pirties procedūrmės, tik tai vat baravykės buvo įmanoma, taip? Ne, aš manau, kad vis dėlto visokiom procedūrom ir viskuo, tai išmanumas tas gali dar nustebinti. Kvapai, vairiausi kvapai, muzika. Grybai skvepėjo? Taip, močiutės kepama duona. Netgi taip. Prabėgo visą vasarą, 20 minučių iš tikrųjų labai smagu. Ir liepos šviežios, tai...
labai kvapai tokia sugalvota, kaip jos išsaugoti iki pat rugsėjo. Tai labai, labai patiko. Taip, pasirodo, ką galima pirtyje prasukti per kokią 20 minučių visus, visus metus. Prasukti galima atgal, taip. Nes pirtis jinai atsuka ir vėl atgal susuka. Turbūt atsuka atgal, kad tu vėl jaunas ir vėl kažkiek tai. Taip, nesako, pirtyje nesenstama. Taip. Tai šitam žaviom merginom ir linkime, kad jos niekados nepasentų. Sveiki. Labą dieną. Jūs tiesiog taip išsiskiriat iš visų žmonių aplinkų, nes jūs esate nelabai raudonas. Kodėl? Tiesiog labai geras pirtis. Jūs tiesiog papuolite į labai geras pirtis? Jo, jo, pas broliukus. Tiesiai pas broliukus. Pas latviukus mūsų. Taip, pas mūsų broliukus, latviukus. Matote, jie čia ne pirmi metai atvažiuoja, tai jie žino, ko mums reikia, jie padaro viską kai geriausiai. Tikrai nuostabu. O šiaip jūsų santykiai su pirtim kokie yra? Šiaip pirmą kartą va, į tokias pirtis pernai metais atvažiavom. Nu, čia mes, šiaip mes vietiniai, čia Nikštienai, bet atėjome. Atėjot. Ir labai mums patiko pernai ir šiemet, sakėm, tikrai nepraleisim šito renginio, nes yra ypatingai geras. Taip, nes aš dar pasigirsiu, kad iš viso Nikščiai yra Lietuvoje išskirtinis miestas, kadangi pirties šitą šventį jau antras kartas, tai yra taip, pernai buvome šiais metais. Taip. Aš manau, nelabai kuris savivaldybė gali pasigirti tokią prabangą. Tikrai ne, pas mus kaip kurortiniam dabar mieste, tai tikrai ir pirtininkam čia labai gera, ir pirčių lankytojams, ir svečiams mūsų. Aš girdžiu, jūs čia vaikštot, triukšmaujot, reikalaujot, kad jūs leistų į pirtis. Ir sakot, viską išbandysim šiandien. Taip. Jūs čia pirmą kartą? Čia pat. Antrą kartą. Pernai buvo. Taip. Kaip čia taip gaunasi, kad visi sugrįžta pas mus vėl ir vėl į pirtis? Aš dievinu pirtis. Čia po praeito sykio? Ne, aš mėgsiu pirtis. Jūs iš kokio krašto? Iš Anykščių. Ant vietinė? Taip. Ir atsivedėt savo draugę? Oi, taip. Vietinė. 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 Pirmą kartą? Ne. Ne. Kaip pabandai, negali sustoti. Taip. Mes pabandėm jau. Nes jūs esat aukštaitės ir turėtumėt pirti jau, kaip sakant, turėt kraują. Taip, taip. Kai nuėsit priduot kraują, paklauskite, yra pirties dalelyčio ar nėra? Man atrodo, kad jeigu vantos gabaliukai kraują yra, reiškia, jūs esat pirties pačios didžiausios mylėtojos. Jo. Tai dabar merginos, nuo ko pradėjom, kokia pirtim, ką turėjo, kokias procedūras? Va ta, va, nežinau, kaip čia vadinasi, va tas vyras, kur... Va šitas, va. Va šitas vyras, kas įdikas. Kaip prisipažinkite. Ir jis... Super. Ką jis darė? Vanojo. Su vantomis. Taip. Ir su... Bet ar tas buvo? Koks jinais eglis? Aromatas buvo. Kėnė. Kėnė aromatas ir buvo terapija. Ne, bet labai, labai faina buvo. Nu, aš jums pasakysiu... Ekologinė terapija. Ekologinė. Taip. Jo. Aš pasakysiu, pirtininkai, jie tokie padarai, kurie sugeba užburti, susukti smegenis. Jis visą laiką neatitolkis nuo realybės, gerai? Jis man niekada nebuvo atsuktas. Tai šį kartą suksim smegenis. Čia ką mergaitės, kiek išbandėt? Vieną, dvi? Vieną dabar dar tikrai. Tai dar 11. Rūpė išbandėm. Ir bandėm rūpę. Labai gerų pirkį. Labai greit neša, visus labai gerai. Aš dar maudausi upėj pa šiai dienai. Tik vieną dieną. Tai jau ką tik išsimaudim, tik tai čia jūsų dėka šitą upį šiais metais jau tokia patvinusi? Taip. Matau, pasiruošęs pirčiai, ar jau prieš, ar po? Jau po. Jau viskas jau... Vieną praėjom. Jo, bet žinote, kad šiandieną yra 12 pirčių. Sengsimės atlaikyti. Pasiruošęs? O pas iš toliau atvažiavęs ar vietinės? Iš Jonavos. Iš Jonavos. Taip. Ir čia į šitą šventę jūs kaip susiruošėt? Tiesiog papuolėt netyčia? Nu, aš pernai buvau, tai buvo kažkur birželio mėnesį. Taip. Tai yra proga, reikia naudotis. Tai aš kaip suprantu, žmonės vieną kartą paragavę, jau nebegali sustoti. Taip. Grįžta vis čia. Bandysite šitą tokią netradicinę pirtį? Nu, reikia. Ar anksčiau buvo kažkas panašaus? Būtent tokio tipo ne. Su polietilenais ten tos indieniškos, ale, tai taip. Bet to... Kadangi tai yra 21 amžius, jau matote, jau tobulėja. Taip. Pirtininkai, pirtis. O šiaip pas esate toks pirties mėgėjas, ar toks rečiau besilankantis? Sakykim taip, mėgėjas, kai tik yra galimybė, tai iškart pasinaudoju. Visada. Ir šiandien atvažiavo čia, būtent iš Anykščius. Vilniaus, tai iš Vilniaus atvažiavo. Iš Vilniaus, be abejo, taip. Pasižiūrėjom, kad yra toks renginys, Facebookas ten iš karto. Parodo. Parodo, taip, iš karto parašiau, kad dalyvausi ir... Ir pasirinkote mūsų pirtininką, kurio šiandien gimtadienis, jeigu nežinote. O, tai labai smagu. Taip, tai savo gimtadienio proga, kad pirtininkas vanoja, ar taip, Ričardai? Jisai atiduoda visas savo giluminės jėgas. Pirtininkas visada atiduoda savo visas giluminės jėgas, bet visada pasilieka ir savo. Pirtininkas yra toksai, kuris
labai sažiningai dirba. Netgi daugiau sažiningai, negu tas, kuris guli. Smagus pasakymas yra iš visų jėgų ir maksimaliai. Aš pradžiai su juo turėsiu pasišnekėti, ar tikrai jisai jam tiek galima viso šito duoti. Aš manau, kad ar jis tiek atlaikys, ar ne? Aš manau, kad taip. Aš manau, jeigu žmogus iš Vilniaus atvažiavo čia Nykščius į pirties šventę, tai aš įtariu, kad jisai nori gauti maksimumą. Bet kuriuo atveju padarysim šauniai ir gerai, mes dar pasikalbėsim, ką mes darysim ir prie kokios procedūros eisim. Pažiūrėsim, kiek laiko užtruksim. Jeigu jūs netingėsit, palauksit ir mes turbūt šią savaitę išeisim. Taip. Va, garas bus geras, vanojimas bus geras, žiūrėsim, ko dar trūksta odai, ko mums reikia. Pirtis bus nuostabi. Supratau. Taigi ką, su gimtadieniu dar kartą. Ačiū. O jums gerų įspūdžių, gerų emocijų. Dėkui. Jau aš jaučiuosi kaip naujai gimęs iš principo jo. 25 kubiniai. 25 kubiniai metrai, tai turit prie visą. Galiu pasakyti, ši čia 3 dienų darbas. Netrukus laidoje įsitikinsite, kad malkų kapojimas yra vieni juokai.